バイバイ。はよれで。Sveiki atvykę į mano epizodą. Čia yra Aivaras. Pakeitė savo stilių, nu kaip pakeitės, grįžęs prie senų įpročių. Jau be barzdos, kai matėte, be nieko. Taip, grįžau į šią pusę. Biškį ir galvo išauto ir veidu taip kažkaip keista. Oh, paskutinis šeštadienis jau toks biškį vėsesnis. Mat, ir dangus toks nelabai jau gražus. Tai va, susiskalbiau rūbus, pasidžiaugiau. Dabar galima įsikepti blyną. Pirgučiai, blynai, pavalgysim. Jūra biškį matosi, bet ne taip gražiai kaip visą laiką, bet vis tiek šio vaizdo aš tikrai pasilgsiu. Atvarėm paskutinį kartą į universitetą. Paskutinį kartą matome šią visą vietą. Nu, tikiuosi paskutinį kartą, nebereikės jau grįžti. Patiko visai, viskas gerai. Nu ką. Tete. Rokas, aš jau grįžėm, čia viskas gerai. Čia kai savas kovo mėnesį vėl pradės studijas. O man kitas žingsnis Malaizija. Bet dabar apie tai negalvojam. Varam dabar nusipirkti darbiškį kaip ir ale lauktuvį ir taip tiesiog šio pavalgyti. Kraunamės lagaminus ir skrendam į Lietuvą. Labas rytas, 4 ryto, vienoje pavalgyti pusryčius, ir tada varysime. Esam oro uoste, skrisim namo pagaliau, nuvasim Lietuvą. Ir kaip jautiesi? Normaliai. Na, aš tik grįžčiau, tai ir aš nebuvau namuose senai. Na jo. Kadangi skrendam pro Londoną, tai reikia eiti po kitokio patiką, kad mes ten aptikrinam pas mus viską taip visai įdomiai. Negalim nusileisti. Na, kad įbėgim nusileidom ir tuos taigi vėl pakyla, dabar sako, kad skraidysim, kol biškį vėjas aprims. Nusileidom. Dabar laukiam, o, Porto. Antras. Ir Lietuva. Aleksiukas šala, jau šala. Namie jau. Daiktų tiek ir tiek. Nežinau, aš tikiu, ką krauti, ko nesikrauti, nes šeštadienį vėl išvarau, tai jo, reikės žiūrėti. Wow, tiek į Lietuvą atvežau. Ajajaj. O, čia. Konkorėžis. Ha? Taip, namėžis, sakyk konkorėžis. Popierio turiu ir va vagatau. Varam. Senai, čia nebuvom, senai. Batutukas. Herutė. Šiaip savadai. Herkau, kas ten? Kas ten, Herkau? Kas ten? Šiandien Valentino diena pas mane. Tikiuosi visiems viskas gerai. Neldėkite, neturite tokių. Ar turite, tai tikiuosi pasveikinote ir esate laimingi. Aš vėl oro uoste, vakar taip tikrai paleidom visą dieną, bet man patiko, diena buvo nuostabi, ir jos oro uoste jau savo tiktais pusėdinė, kai matote šoko, grįžau Lietuvą, tai vėl taip, surprise, visą Portugaliją nebuvo, bet nieko, į Malaiziją nuvyksim taip šauniai, nu bet vaisų turiu viską gerai, tai reikia steptis, gal išgysime, viskas kaip ir gerai, todėl jei čia bus balta, čia kažkas bus tiesiog, tai labai nekaip jų dėmesio, tikrai buvo sunku atsisveikinti visais, tikrai sunku buvo. Į Portugaliją kažkaip buvo žymiai lengviau skristi, čia dabar biškį sunkiau. Žinoma, buvo tokia tokia nuotykių. Tik jie nusipirkti šokį bet kokį bilietą, nes man būtų nepraleidę kitaip skristi Malaiziją. Tai pasako, reikia atgalinį bilietą, kad reikia 90 minučių, kuomet aš 5 mėnesius ten mokysiuos. Ir jie tokie, nu sako bet kokią, nusipirkti sako, nes pagal mūsų politiką, taip, kad taip, kad nieko, tai va, tai reikia nusipirkti, tai nusipirkau kovo mėnesį į Singapūrą skrydį, tiesiog viskas tai jo. O, žiedų valdovas yra. Wow. Čia tai gynis. Burger King'as. Damn. Normaliai. Nežinau, kur man reikia sveikti, kur ką. Čia matau, rašo viską, bet mano dar net nėra. O,
atsirado, va, Kuala Lumpūras, gate 23-35. Ką dabar drausi, tai kai laukiu, tiesiog pildau visus dalykus, kas reikia už praeitą Erasmus užsipildyti, va, už šitą visą tą seną, tai reikia dar va, kalbos tą atlikti. Ir bus kaip ir viskas, nes jau tokius kaip ir apklausas aš užpildžiau, tai va, šitą reikia padaryti, tada bus automatiškai ramiau, tada reikės sulaukti dar vieną įrašytą pažymio ir su to bus atsiskaityta, tada jau ramiai galėsime pradėti kitą Erasmusą. Bet žinoma, apie visus šitus dalykus, jei bus klausimus, laiko galės viską paaiškinti plačiau, dažnai, kaip kas vyksta, ar taip toliau įbijate, nes tikrai iššūkis geras, bet nėra sunku, kaip pradėti viską daryti. Skliau dabar šitą plėstriuką, biškinė labai pavyko, vienas šonas, kitas šonas dar, bet... Ah. Wow. Gucci. Nu ką. Laikas. Nu, bram, kai už tokio sumo. 12 valandų skrydžių tokią vietą, tai jo. Būtų ausinės, paklodė, pagalbė, bent jau tiek. Nu, ant nakties toks maistas, tu taip, nelabai. Nebuvo labai patogu ir kova su savim buvo gera, kad apsisim pabandyti kažkaip užmygti ir taip toliau, nes tai nelabai buvo patogu, bet nesiskundžiam, nes esu Malaizijai labai toli, todėl suvazė, kad viskas tikrai atsipirktų, kad būtų verta ir jo. Rašo 200. Bet eina tik 20. Tai buvo, aš trukau šitą vizą, mes viskas sutvarkiau, viskas normaliai, pasiėmė lagaminą, ačiū Dievui. Ir tada spėjau vos ateiti į metro, kuris važiuoja ten, kur man satelė bus. Bėgau, vos spėjau. Visai karšta, visai karšta. Ir aplinka tokia visai įdomi. Na, aišku, dabar dar tamsu labai nekaršyteikia, bet... Jo. The Garden Tower Residence. Reikia dabar sulaukti, kol mane įleis. Ir jo, tada... Nu, kambarys, taip, nežinau, taip, nu, normaliai, bet... O, bent jau pagalės bus. Saugasi fanas dar. Rytas. Nu, kaip vaizdas pro balkonus. Visai kažkas kitokia, ne, tikrai visai kažkas kitokia. Sakė, šortų negalima, jų nebėra. Turiu šitą, su šito reikia nuskronuoti, kad liftas veiktų, tai bent jau sakė. Ir jo, bandame nusigauti į universitetą. Dėjom, kai karšta. Ai, dėk. Popierizmo čia, tai jo. Kiek dabar visur lakstyti reikia šiandien. Nu va, dabar reikia atlikti visą šitą daiktą. Tada dar ten pilno procesą sakiausiu, ai. Pažiūrėk, tie ledai, paura šiam, paura, nu ne paura, tai yra po ringytą ir vanduo. Tik tai vienas ringytas, tai čia 20 centų. Mokėjau už 4 daiktus, už bandelę, ledus, sultis ir dar vandenį, 4 ringytus. Dabar kalbėsime ringytais, jis laik atsimeikta, tai ne eurais, sakysi jis, kad bet ringytais. Eurais verčiant, tai vienas prie 5 yra, vienas euras 5 ringytai, tai va, už visą šitą 80 centų sumokėjau. Visai neblogai. Nu va, medicininė visa praeita, viskas tvarkoja, visiškai sveikas, sakė tik tai, kad spaudimas biš aukštas, bet sakau, čia viskas normalu. Pavalgiau pietukus, vėl atėjau į šitą vietą. Vyksta mišės giržinės dabar. Dabar. Va. Kitas epizodas jau turėtų būti biškį daugiau įsivažiavimas pačią Malaiziją, o dabar mes dar būname čia normaliai ir laukime dokumentų. Mano kera. Ne kažką. Va, viskas sustvarkiau, pasą atėmė, mėnesį dabar jo neturėsiu, belygo gauti student kartą, kurį gausiu po mėnesio ir rytoj nueiti pas kursą koordinatorių. Ir dar žinoma, ten perduoti iš universiteto dovaną vieną. Tai va, a taip, jau rytoj gal pradėsiu studijas arba poryt, nu tikėkime, kad jau greitai. Ir jo, matė telefonas baigėsi krauti, į namus negaliu įeiti. Nes neturi nuo tų durų rakto. Tik nuo baltų ir patys žinoja, kas gyvena su manim. Ir vis nieko užrakina jėdas. Nekame problema. Pačios perėjų nėra. Visiek va, kaip nori, tai pateik. Tai dabar lauk, kada bus raudona, kad galėčiau praeiti. Čia yra kosmosas, taip vaikščiat.
Lietuvoje tai tikrai taip negalima daryti, bet čia tai net nėra perėjų. Ai kaip nori, vas, ne. Ryžių pasirinkimas. Net neįsivaizduoju kokius imt. Bet kaina ryžiai šiaip palaiko euras už ryžius. Grįžau, gavau, nusipirkau tai, ko reikia. Telefoną žinoma įsikrovė, tai va, pasikroviau, nusipirkau adapterį. Ir jo, jisai visiškai netinka, tai va, bandysiu gražinti. Tada reikia pasižiūrėti vištos, iš kur nusipirkti. Ir, kaip ir. Važina pinigus, ten dabar į kitą partuoją pasižiūrėti, gal ten bus mėsos, nes šitoj tai nebuvo. Ir jo, viskas kaip ir gerai. Sargiau visą kambarį, viską apsivilkau, viskas normaliai. Kitame epizode normaliai viską atrodžiu, kaip viską užsidėjau. O taip, pirmoji diena Malaizijoje baigta. Dabar esu savo baseine. Jums savo tiesiog nemoka, o baseine, kuris priklauso šitai visai rezidencijai. Ten dar va sporto salė. Tai jo, visai gerai. Ačiū, kad žiūrėjote šį mano epizodą. Ačiū, kad buvote čia, tikiuosi jums patiko. Tikrai laukia daug įdomių epizodų, pasime, kaip mano gyvenimas atklostysis Malaizijoje ir panašiai, todėl primenu rokit. Linkti smakalus savo draugais ir šiek tiek pozityvus. Ir atsimink, kad gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. Iki to. Iki.